jaučiamės kaip prieš kovo, prieš varžybas. Čia jauduliukas dabar, tipo, prieš šitą? O, jokio jauduliuko nėra. Pažiūrėsim, tai ką. Taip ir turi būti. Subordinacija turi būti, turėsi palaukti man pirmą. Pasiduosiu. Kėdainių herbą sudaro dvi dalys. Vienoje pasaga su trimis auksiniais kryžiais, kitoje paukščio sparnas ir koja laikantis tą pasagą. Kokio tai paukščio sparnas? Erelio gal. 1831 metais 280 lietuvių lenkų sukilėlių nugalėjo 5000 karių carinės Rusijos kariuomenę. Apie kokį mūšį čia kalbama? Saulės. Ne saulės. 31-ais? 1831-ais. Tai Nevėžio mūšis koks. Nesigalvojame. Mūšis, aš irgi ne kažkaip. Labai senai. Tikrai nedalyvavom. Kėdainių mūšis. Taip paprasta. Dar gerokai prieš Viktorą Uspaskiką Kėdainiuose šie žmonės pradėjo masiškai auginti agurkus. Kokios tai tautybės žmonės, kuriems pastatytas paminklas Kėdainiuose? Kokios tautybės? Tautybės. Tai vardinam tautybės. Čigonai. Žydai gal? Žydai. Tai sakėt, du klausimai apie Kėdainius, jau trečias. Kokia buvo pirmoji Nevėžio naujoko Džermeino Lavo komanda Lietuvoje? Perlas. Palanga. Kuris komandos naujokas praėjusiame sezone fiksavo geriausią taškų vidurkį? Petrilevičius. Ai, jo, Petrilevičius. Ne. Vaikus. 19. Kas šios citatos autorius? Prasti santykiai tarp komandos veda į gėdingą pabaigą. Čia turbūt iš trenerių kažkas. Kazlauskas. Kemzūra. Sireika. Obradovičius. Teisingai? Pataikiau pirmą užsienietį. Kas laimėjo 2016 metais vykusi LKL snaiperio konkursą? Labai lengva, bet reikia prisiminti. Kai atitolės buvau, nu, ne Lietuvoje, kai buvai, tai... Tai ką ir aš dabar neprisiminu. Snaiperio. Rumkauskas. Butterfieldas. Ne. Lovas. Pasvalė, ne? Kai būdamas 10 metų jis nuvyko į Šarūno Marčiulionio krepšinio akademiją, treneriai nepatikėjo, kad tokio amžiaus gali būti taip galingai sudėtas berniukas. Jie paprašė jo gimimo liudijimo. Nors berniukas dėl savo amžiaus nemelavo, jis vis tiek buvo įrašytas į vyresniųjų grupę. Apie kurį čia Lietuvos krepšininką kalbama? Gal Mindaugas Kuzminskas? Gecevičius, Martin. Čia didelis komandas. Ne Vilnietis. Jomantas? Ne Jasaitis. Ne Vilnietis. Kaukienas koks? Nu, ne Kleiza tik. Bet tai Kleiza, tai Marčiulionio mokykloje jis nesimokino. 2005 metais Linas Adomaitis ir Simona Jakubėnaitė pristatė didžiulio populiarumo Lietuvoje susilaukusią dainą I Love You, kurioje taip pat savo partiją atliko buvęs Kauno Žalgirio legionierius. Kas jis toks? Tanoka Berdas. Ši komanda tarp Formulės 1 ekipų yra unikali tuo, kad savo automobiliams kuria tiek važiuoklės, tiek variklius. Kuri tai komanda? Mercedes. Ferrari. Sėkmės toliau. Tokie sukti, nu, klausimai. Įdomu sukti, bet... Tokie dainius jo tokie. Yra kur tobulėti. Reiks daugiau knygų skaityti.